Pokalbiai tarp gėlių. Laidą Pokalbiai tarp gėlių pristato Inesos Barkovskos floristikos meno ir verslo mokymai. Daugiau floristikoskursai.lt. Sveiki visi žinių radio klausytojai, su jumis Pokalbiai tarp gėlių ir aš Inesa Barkovska. Šiandien kalbėsime apie gėles. O mano svečias, floristas dekoratorius, Pavelas Zalinščevskis, geriau žinomas po prekės ženklu Art Trade. Labas, Pavelai. Labas, labas, Inesa. Nu, kaip sekasi? Puikiai senai matėmės, tikrai malonu matyti ir ačiū, kad pakvietė šiandien čia į studiją. Ir tikrai norėčiau daug ką papasakot, na, labai daug ką norėčiau papasakot. Tai labai, labai malonu, nes laiko, aišku, neturim tiek daug, bet norėsim apie viską klausytojams papasakoti, apie visą tą gėlių gyvenimą ir kartais apie užkulisius, kurių klientai mūsų, arba mūsų, nežinau, klausytojai nemato ir nežino. Aš pradėsiu nuo pradžios. Mes su tavim susipažinom tikrai labai seniai ir tarp gėlių, tai ilga istorija, bet man pačiai įdomu, kaip tau apskritai kilo tokia mintis pradėti dirbti floristų tarp gėlių su gėlėmis? Taip, tikrai taip, mes su tavim pažįstami labai senai ir mano gėlių istorija prasidėjo ir nuo pažinties su tavim. Visi mes jauni norim po mokyklos uždirbti savo kažkokių pinigų ir kažkaip mane suvedė keliai ir aš atsidūriau Šeškinės gėlių turguje ir man teko pradėti dirbti gėlių sargų. Taip, aš atsimenu. Atsimenu. Taip. Ir taip aš susipažinau su gėlėm. Būtent ten aš pastebėjau ir pamačiau, kad aš labai gerai pradėjau prisiminti visas gėlės. Bet kokią gėlę aš pasiėmiau iš floristo, pačiupinėjau, paklausiau ir tas pavadinimas visada likdavo galvoje. Užstrigo ir nuo to man taip patiko gėlės, kad aš visą savo gyvenimą ir gal viena iš priežasčių, kodėl aš pradėjau dirbti su gėlėm, nes aš tiesiog labai gerai pradėjau jos prisiminti. Tai va, kelis metus padirbėjus tokioj srityj, man atsidarė galimybę atidaryti savo nedidelį prekybos tašką. Po to sekantis taškas ir už kelis metus aš jau turėjau tikrai nedidelį tokį tinklą gėlių parduotuvių. Bet atėjo krizė, kažkada, kaip ir visi, būna taip, kad nesiseka, teko uždaryti tos taškus ir pradėjau save ieškoti kitose srityse. Dirbau labai daug kur. Tai buvo ir reklamos gamyba, ir spaustuviai, ir mechanika. Visų save išbandžiau, bet gėlės vis tiek likdavo ir tęsėsi lygiai greičiai su visais mano tais pasiekimais. Ir vieną gražią dieną taip atsidūriau, kad susipažinau su didmeninė gėlių prekyba. Tai buvo prieš kokį 12 metų, o su gėlėm ir su tavim jau mes jau pažįstame apie 20 metų. Žinau, kad kažkur taip, maždaug. Taip, aš gerai prisimenu, nes šiais metais lygiai 20 metų, kaip aš draugauju su gėlėm. Nu va, kaip smagu. Paminėjai ir didmeninę prekybą, ir kaip tik aš tau pasiruošus taus klausimus. Šiandien tu užaugai labai didelis, kaip sakant, nes tu taip kukliai apie save papasakoji, bet aš galiu tiesiog klausytojams pasakyti, kad dirbi tikrai kaip floristas dekoratorius, nu, tokiose prabangiose šventėse su tikrai žinomomis vestuvių planuotojomis ir tavo dekorai tikrai puošia tokių įtakingų žmonių šventės, bet tuo pačiu ir dirbi kaip didmenininkas, dirbi kaip tarpininkas tarp mūsų tų floristų, nežinau, smulkiojo verslo ir tų didžiųjų verslininkų, augintojų, pačios pagrindinės, galima sakyti, mūsų, nežinau, mūsų pagrindinių tekėjų Olandijose, ne? Tai vat šitą momentą aš noriu, vat, ir čia ir noriu, kad tu papasakotim klausytojim tą tokį trumpą kelią, kaip tos gėlės gi atkeliauja iki tos Lietuvos.
Taip, nu, pradėt nuo to, kaip tapau floristų, dekoratorių, tai galim pasakyti, viskas lemia drąsumas. Pasakyti, taip, reikia drąsiau žiūrėti į viską ir nebijoti, mėginti, bandyti, mokytis ir tikrai pasieksit to, tokio lygio arba tokio tikslo, ką jūs norėtumėt. Didmena man atvėrė pajusti ir paragauti tikrai didelį gilių asortimentą. Ten tu gali išrinkti ir stebėti tokį gilių kiekį, kur ne visi gali savo parduotuvėse išlaikyti. Dėl to man didmeninė gėlių prekyba leido pajusti ir išnaudoti visas tas gėlės, jų galimybės ir taip toliau. O kaip atrodo tas procesas? Dirbdamas didmeniniai prekyboj turėjau nemažai laisvo laiko savaitgaliais užsiimti būtent dekoras. Dekorais. Tikrai turėjau labai daug mokytojų, floristų, kurie padėjo man tai gyventi. Aš labai daug patirties gavau iš įvairių floristų, įžymių ir neįžymių, bet visur drąsiai ėjau ir bandžiau. Ir tai leido man prisižiūrėti, prikaupti labai daug patirties, kuri leido man po to daryti jau savo kažkokią kūrybą, savo idėjas įkurti ir taip toliau. Taip, koks yra procesas, ką reiškia ta didmeninė gėlių prekyba? Taip, bet labai įdomu klausytojams, tikrai. Didmeninė gėlių prekyba, tai yra, pavyzdžiui, kalbam apie didelių mastų, tai apie olandišką aukcioną. Taip. Tai olandiškas aukcionas, tai yra didžiulis mazgas įvairių gėlių tiekėjų. Tai nėra, kad visos gėlės yra auginamos būtent Olandijoje. Olandija tai yra toks mazgas, kur suvažiuoja gėlės iš įvairių pasaulio kampelių. Būstinė, taip tariant, ne? Tokia pagrindinė būstinė tų gėlių. Pagrindinė būstinė, pagrindinė prekybos vieta, kur suvažiuoja gėlės iš Kenijos, Afrikos, Amerikos, Ekvadoro, iš vietinių, net kai kurie augintai, žinau, bando net iš Lietuvos vežti savo gėlės į aukcionus. Bet Lietuva dar neturi tokio kiekio, tokio masto. Bet kalbant apie Olandiją, tai tikrai yra didžiulis taškas, kur suvažiuoja tos gėlės, jų yra ten milijonų milijonais. Ir ten vyksta toks procesas, kaip jeigu mes įsivaizduokime apie didžiulę auditoriją, arba didžiulė salė, kur sėdė kaip auditorijoje, kaip studentai, sėdė brokeriai ir turi tam tikrus mygtukus, spaudžiant, kurie pagal laiką, jeigu įsivaizduokim, aukcionas vyksta ant didžiulių laikrodžių. Kai laikrodės krenta, krenta ir kaina. Ir brokeris turi suprasti, jeigu jam reikia tos gėlės, jis neturi laukti, o turi pirkti tą gėlę tam, kad gaut, nes anksčiau gėlės kaip prekiaudavo, susitardavo dėl kainos ir atveždavo. O dabar vyksta aukcionai. Tai ko aš bajau? Tai tas aukcionas, aš supratau, kad nuo brokerio prasideda tas pagrindinis. Taip, brokeris, suvažiuoja taip, labai didelis gėlių kiekis, važiuoja per tam tikrus bėgius, atvažiuoja tam tikrą poziciją ir brokeris per mikrofoną pasako apie produkciją, kuri dabar bus įstatoma į lot. Ir mes ir visi per visą pasaulį dabar anksčiau tai sėdėdavo tik tam tikri žmonės toj patalpoj. O dabar viskas vyksta interaktyviai, visi pirkėjai sėdė pas save namuose ir per kompiuterį gali įsigyti tam tikrų gėlių. O po to logistiniai visi dalykai susikrauna. Taip, taip, teisingai. Po to vyksta logistiniai sprendimai. Kiekviena įmonė atskirai pakuoja savo klientui gėlės į tam tikras įpakavimus ir gėlė važiuoja iki mūsų. Kiek tas laikotarpis nuo to
pirkimo gėlės iki Lietuvos? Kiek tas laikotarpis praeina? Kiek ta gėlė keliauja? Iki Lietuvos, kiek aš žinau, gėlės važiuoja apie 20 valandų. Bet yra labai daug klausimų apie gėlių kokybę. Taip. Nes kuo, aišku, trumpiau važiuoja gėlė, to jinai šviežesnė. Nes kai kurios gėlės, kaip ir minėjau, važiuoja iš Ekvadoro. Tai įsivaizduokim, tai yra tūkstančiai kilometrų. Iš pradžių gėlė yra nuskinama. Tada jinai pakraunama į lėktuvą. Su lėktuvu atgabenama iki Olandijos. Iš Olandijos davažiuoja iki mūsų. Ir kartais klientai pasako, nu tai pas jūs jinai nešvieži. Tai vat viskas lemia irgi, kuo trumpesnis yra gėlės trukmė kelionės. Kelionė iki mūsų, to jinai šviežesnė. Och, pas mus kartais klientai irgi taip užduoda tokius klausimus. O kai gėlės tikrai šviežios, aš sakau, nu jos keliauja vieną kartą per savaitę į Lietuvą, nu maksimum du ir taip toliau. Ir tu pradedi pasakoti visą tą istoriją ir tada klientai nustamba. Taip, nu tik sakau, taip, nu jinai negali būti nuskinta kasdien arba iškepta kaip šviežia bandelė, ne? Tai jeigu grįžtant prie gėlių ir tų aukcionų ir kainų, labai dar įdomus toksai momentas, toks truputį gal, sakykim, daug kas sako, ane, kad į Lietuvą nu ne visos gėlės gali pakliūti dėl tom tikros kainos, nes kainos krenta, kainos kartais auga ir kaip sakom, nu jau pačios brangiausios arba pačios kokybiškiausios gėlės jau iki Lietuvos nedavažiuoja, jau išperka kitos, sakykim, įmonės arba kitos šalis, kur gali savo tą brangią gėlę arba labai kokybišką gėlę gauti. Ar tai yra tiesa, ar vis dėlto mūsų klientai, mūsų verslas gali sau leisti prabangesnę prekę, nu prabangesnę gėlę? Nu, kalbint apie tai, tai galėčiau iškart pasakyti, kad viskas lemia sezoniškumas. Uh-huh. Daleiskim, visiems yra labai populiari ta gėlė bijūnas. Va, norėjau klausti, jo papasakok. Bijūnų sezonas, tai visi jau tik kalba apie tai. Dabar galima šiuo metu įsigyti bijūnus, pakalnučius, našlaitės, bet kokios sezono metu, nes gėlės atvažiuoja iš įvairių pasaulio kampų, iš Čilį gali atskrindyti bijūnų, Olandai ištisus metus augina pakalnučius, tai viskas lemia ir sezoniškumas. Jeigu mes žiemą norim gauti bijūnų, mes gausim. Bet bus kita kaina. Bet mes gauti galim ją. Bet noriu įspėti, kad jeigu mes norim kažkokios produkcijos ne sezono metu, jinai automatiškai bus brangesnė, nes ją išauginti žymiai sunkiau arba atgabent reikia iš tolimesnių kraštų. Ir noriu priminti, jeigu mes norim atgabenti iš tolimesnių kraštų, tai nereiškia, kad jinai atvažiuos tokia kaip vasara. Vis tiek, kuo ilgesnės kelionių trukmė, to gėlė daugiausiai kenčia. Tai visada visiems patariu ir siūlau pirkit pagal sezoną. Nu taip, klientams tie, kurie nori šokiruoti po kalnučių žiemą gauti ar ten bijūnų, nu jau tiek to, bet vis dėlto su gamta harmonijoje geriau gyventi ir pagal sezoną, kaip sakant. Taip, tikrai. Tu irgi pasakoji, kad tuos bijūnus gavai, man atrodo, sos tinkluose, paminėjai, kad tu bijūnų visi nori ir žiemą. Aš nežinau, tas bijūnas mūsų iš tikrųjų ir mūsų lietuviškas ir atvežtinės, nu tokioj labai aukštoj pozicijoje labai madingas patapo. Kaip manai, kodėl čia toks ažiotažas dėl tų bijūnų, dėl ko jis toks populiarus? Aš galiu pasakyti, viskas lemia mada. Jeigu žymiausi žmonės fotografuojasi su jais ir išstato ir socialiniuose tinkluose parodo, kokie tai yra gražūs žiedai, tai yra dabar populiaru ir kaip visada visiems reikia to, ko nėra dabar. Tai vis lengvai tos prieinama. Dėl to viskas lemia madą, aišku, populiarumas. Viską dabar galima rasti socialinė tinkluose, įvairiuose, internetas pilnas tų gėlių. Tai, manau, viskas dar priklauso nuo žmonių požiūrį. Kai kam patinka bijūnai dėl jų kvapo, kažkas supranta, kad tai yra karališkoji gėlė, kad
kažkada tais laikais Bijūnas puošdavo tikrai įspūdingus karališkus patus ir taip toliau. O kažkas supranta, kad tai yra tiesiog lauko gėlė, kuri auga prie balkono, vat ir viskas. Taip, taip, močiutės žiedas, kaip močiutės anksčiau sakydavom. Tai vis dėlto tos mados egzistuoja, na, tu gali pasakyti, kad Lietuvoje mes turim tas madas, ar jos ateina, ar diktuoja užsienis labiau, ar vis dėlto mūsų Lietuvos rinka diktuoja tas madas, tų gėlių? Nu, kai kurie produktai tikrai ateina iš užsienio ir visi mes prisižiūrim visokių ypatingų vestuvių. Bet kaip taisyklė, vis tiek floristas ar dekoratorius, jisai ieško to koncepto ir parenka tas gėlės pagal erdvę, pagal tam tikrą konceptą. Nedarysimgi mes, pavyzdžiui, kažkokių spalvotų gėlių erdvėj, kur, nu, netiks. Nu, tai nors čia tai populiarus darbo. Ir madinga gėlė, bet nu, vis tiek floristas arba dekoratorius jisai rekomenduoja tą ar aną gėlę naudoti. Tai jau, sakykime, daugiau pasirenka tą madą mūsų jaunieji, kurie nori puošti savo vestuvės. Taip, jeigu apie vestuvės kalbam. Kai kurie neklauso, patys siūlo, o kai kurie tiesiog pagal pageidavimą dirba. Prisitaiko. Prisitaiko. Jeigu pakalbėkime apie mūsų profesijos atstovus, apie floristus, dekoratorius, kaip manai, ar per didelę tą rinką jau tų floristų, ar vis dėlto trūksta tikrų specialistų? Nes šiaip didelė rinka floristų ir ypatingai floristų dekoratorių, kurie nori dirbti su vestuvėmis, tai vat kaip tu manai, ar vis dėlto jau Lietuva jau per daug tų floristų? Ne per daug, jų niekada nebus per daug, aš manau. Tiesiog kiekvienam floristui ateina savo kažkokia tokia populiarumo riba. Ašgi irgi anksčiau niekada nebuvau toks iškart populiarus. Iš pradžių buvo kažkokie minimalūs dekorai, tada vienas po kito pradėjo mane pažįst, būtent pasiūlyti, patarti, taip. Taip, iš lūpas rekomenduoti ir tada jau tampi kažkiek populiarus ir tave samdo, ieško tavęs ir taip. Tų floristų yra tikrai daug ir tada buvo, bet žiūrint, kaip tu norėsi, kiek užteks tau drąsos, atvirumo, siekti savo tikslų ir būti profesionalum savo darbe. Nu, tai galim nuraminti tos žmonės, kurie dar nori visą tą rinką ateiti, išmokti kažko naujo, kad ateiki tikrai visiems pasaulyje vietos užteks. Tikrai užteks. To darbo visada bus, jeigu tik norėsite ir būsite atviri ir drąsus. Jeigu sėdėsit namie ir lauksit, kol jums duos tas didžiulės vestuvės, niekada taip nebus. O kaip galvoji, kodėl visi taip nori dirbti būtent su vestuvėmis? O pavyzdžiui, tokios nišinės specialybės, nu, sakykime, floristikos, ten, nežinau, gedulo, kokio eksterjero, interjero floristų, labai mažai, va tikrai mažai. Nu, galbūt, aš, kas liečia, pavyzdžiui, gedulinės floristikos, kažkada turėjau progą dirbti su ja, bet man, pavyzdžiui, asmeniškai buvo sunku. Kai ateina žmogus puokštis į gimtadienį, taip, tu pasitinkė su šypsena, paklausi, kas kokios gėlės patinka, kaip į kokią progą, jubilėjus, vyrui, moteriai, čia jau sunkiau. Žmogus ateina su liūdysiu ir reikia bendrauti ir rinktis pagal faktą, pagal biudžetą, pagal vietą ir taip toliau. Tai su gedulinė floristika mažai ką galėčiau papasakot, bet manau šitoj srity tikrai reikėtų tobulėti būtent mokslo srity. Labai gal kas nors ir norėtų to užsiimti, bet pas mus tikrai nėra atskirai va šitos nišos. Yra vestuvių dekoratorių mokymai, yra floristiniai mokymai apie gėlių, kaip su jais dirbti. Bet vat kas liečia gedulo, tai tikrai pasakyčiau, kad yra mažai. Mažai, tikrai neišpilėta rinka. Laikas į pabaigą labai gaila, bet aš noriu dar iš tavęs išgirsti, kokiu kuriozinu linksmų situacijų, ar gal kokiu ir graudžių situacijų būna tavo darbe?
Būna visokių situacijų. Buvo net tokia situacija, kai vieną kartą pamiršom padaryti vestuvės. Ne tai, kad pamiršom, tiesiog taip susiklostė laikas, tiesiog nepastebėjom šito renginio ir skambino planuotojai ir sako, atvažiuojam gėlių ir tu supranti, kad tas užsakymas nepadarytas. Kiek laiko turėjot? 15 minučių buvo užsakytos gėlės, nes tai yra dabar paprasta užsakyti gėlių. Taip. Na, galutinis rezultatas, kad viskas spėjom. Smagiausia. Ko palinkėtum šiais naujais, jau atėjusiais metais mūsų, nežinau, mūsų kolegoms, klausytojams? Tikrai visiems ir klausytojams, ir kolegams norėčiau palinkėti drąsos ir kūrybiško atvirumo. Nes kūrybiški žmonės ir jeigu jie atviri, jie drąsiau žiūri į visą pasaulį ir tikrai žiūri su tam tikrų kampų. Tai linkiu būti visiems drąsiems ir atviriems. Ačiū labai, Pavel, už pokalbį. Su jumis buvo laida Pokalbį tarp gėlių. Ir dar noriu tau padėkoti ir padovanoti puokštę. Nežinau, ar dažnai gauni gėlių. Ačiū, labai retai gavo gėlių iš tikrųjų. Tai va. Ačiū jums. Iki kito šeštadienio. Pokalbiai tarp gėlių. Laidą Pokalbiai tarp gėlių pristato Inesos Barkovskos floristikos meno ir verslo mokymai. Daugiau floristikoskursai.lt